kol tu dar gali ir kol tu tai tiki, padaryk štai tokį dalyką. Pirmas dalykas, kad bet kuri problema susijusi su psichologija turi emocinę savo projekciją. Teisingai? Pavyzdžiui, jeigu žmogus prarado artimą ir tikrai jaučiasi užgoštas, prislėgtas ir depresuotas, kur jisai turi tą visą depresiją? Jisai turi tą visą skaudulį? Kažkur kūne. Visos emocijos turi savo projekciją kūne. Ir žmogus sako, aš jaučiuosi prislėgtas, lyg tas didžiulis akmuo. Tai reiškia, jisai projekcija yra akmuo, kuris tiesiog spaudžia. Ir va ta projekcija visuomet turi tam tikrą metaforą. Ir žmonės labai dažnai naudoja metaforiškai. Kaip akmuo, lyg tas kažkas už gerklės paims, lyg tas su širdį, nu, iš širdį su pėliu, lyg tas man traukas į nugarą. Jaučiuosi kaip su skuduru tam. Mes turim gražias metaforas, kurias parodo tai, ką mes jaučiam. Ir dabar žiūrėkit, kaip man atrodo, koks greičiausias būdas susitvarkyti su tokiom emocijom, kurios iš tikrųjų nepadeda, o prislėgia mus. Aplinką pakeisti. Aplinką pakeisti, jo, bet aplinką pakeitęs ateini visiems su savo tą projekciją. Ir todėl vienas... Jo, su judesiu, bet galima taip, bet šitoj metode mes tiesiog paimam tas emocijas, paverčiam metaforą ir kažką padarom su metafora. Pavyzdžiui, žmogus sako, jaučiu, žinokit, kad nuliktais nešu didžiulę kuprinę, ne? O man tos visos bėdos, visos tas kolos, man kaip didžiulį maišas, kurį nešu. Ir jūs tada sakot, jam arba patys sam, maišą. Galėtų maišą padėti ant grindų? Žmogus sako, nu galiu, padėti. Kaip dabar jautiesi? Gerai. Žmogus sako, jaučiuosi su pačiu tas visokiais įsipareigojimais, bankui, žmonai ir visiem. Kokią metaforą galėtų išlaisvinti tą situaciją? Jo, o paik, nupjauk. Kaip dabar jautiesi? Super. Neseniai buvo atvejis, kai... Kaip, jo, ne šeimos, ne turko. Jo. Psichologinė prasme, taip žmogus gali pasijusti laisvai. Bet kartais sako, klausyk, nu dabar toks visiškai nepririštas. Tai gerai, nori kažko prisirišti, nu tai prie ko norit? Prie šeimos. Nu okei, paimk vieną koją, prie šeimos. Dabar. O dabar gerai, man svarbu, kad nuo banko laisvesnėm būti ir nuo... Tai nereiškia, kad tu nemokėsi skolas, ne? Bet reiškia, kad psichologiškai tu gali pasijusti kaip? Laisvai. Tai ir išeina, žiūrėkite, reali problema, kuri yra tavo gyvenime, tu paverti metaforą, klausiant savęs, ką tu jauti ir ką tai panašu. Antras žingsnis, ką tu darai, tu kažką padarai su metafora, tu transformuoji metaforą į kažką tokio, kas yra logiškai, nu, pozityviaus kampu. Jeigu tavęs lygtis už gerklės prirėmė, antstoliai, ką gali padaryti? Nu, baigta, ne? Arba spjaukdint kam nors, arba, nu, gali išlaisvėti, gali su elektros srovė jūs tenais pavaryti. Nesvarbu, kiekvienas žmogus pats gali surasti metaforą, kuri leidžia kažką pakeisti šitoj metaforai. Ir kas, koks yra trečias žingsnis? Tu nusileidi nuo metaforos prie ko? Prie realaus sprendimo. Tai sakyk, prašau, kokie tavo veiksmai galėtų realiam gyvenime, ne metaforų, ne jausmų gyvenime, o ką? Sutvarkyta situacija. Ir žmogus gali ištisus metus bedavoti, kad jisai jaučiasi surištas rankos ir kojus surištos, kažkas į prirėmęs akmuo, prispaudęs traktorius, pervažiavęs. O dar žmona kaip su skuduru per veidą, visi spjauna man į akis, tokių daug metaforų. Ir žmogus, ir ką tu jam besiūlytum, jisai nespręs jokių konkrečių veiksmų nedarys, todėl kad jisai gyvena ką? Savo jausmų metaforiniam tam baisiam gyvenime ir mato filmukus dar apie tai. Bet kai jisai nusišluosto veidą, kuris buvo apspjautas, nusima kuprinę, nukerpa supančiotas tas kojas ir jaučiasi lygtais pakilėtas skrendantis, va tada
jam galima paklausti, o dabar kiek tu gali realiai spręsti situaciją. Ir jis tada sako, nueisiu į banką, susitarsiu kaip, nu, suplanuoti skolų gražinimą, su žmona susitarsiu, ką aš darau, ką jinai daro. Ir daugelis realių sprendimų tampa kokie? Labai racionalus. Nes dar kartą, tam, kad priimti racionalų sprendimą, mums reikia ką iš pradžių įsiaiškinti su iracionalia tos problemos sudėdama arba su tom emocionaliom metaforom. Ir tai vyksta labai greitai. Duosiu pavyzdį. Neseniai buvo. Viena mergina buvo taip šokiruota, kad pajūtų, nemėgojo naktim, iš tikrųjų žmonės, kai šokiruoti būna, tai nu, jie iš tikrųjų visą tai jaučia labai konfliktas tikrai. Ir aš sakau, ką tu jauti? Nu jaučiu, vat, naktį nemėgoti. Ir sakau, į ką tai panašu? Nu, nesakau, liktais ežys, va čia viduj. O tu negali, sakau, jo atsikratyti. Jis sako, ne, bandau išmetos įlikas dar braižiui. Ir iš tikrųjų, ir žmogus menedžeris, aukščiausios kvalifikacijos, bet visiškai sutrikus, jis sako, nežinau, gal man vaistų išgėti ar ką, nes nemėgo naktim, jaučiu vat, visą tą problemą. Ir aišku, norėtųsi ką panagrinėti, o kas sukėlė tą problemą, o kas buvo vaikystė. Bet aš žinau, kad nu, ne aš psichoterapeutas, nei, ir plus laiko neturiu. Ir aš, kad dabar atsimenu klausimus, sakyk, brangioji, tai yra žiukas jau. Didelis, paudydis, gali iškrapšyti, ne. Ok, negaliu patikėti, bet tai faktas. Aš skau, o gali įsivaizduoti, kad va čia pas mane rankytė yra lėkštė. Ir ten peniukas, pienas. Ežiukas nori peniukų? Ir jis sako, noriu. Nu, atėk čia. Ir jis sako, pro koje išėjo ežiukas ir geria man. Aš sakau, kaip jau tiesiog, aš sakau, afigenai gerai, pirmą kartą ar ten. Sakau, tu gali jį kitur laikyti pas save, nes ežiukas artimas man su jį. Sakau, tu gali jį maitinti, na, jis dar, taip galiu. O kaip dabar jau tiesiog, sakau, ah. Viskas. Tai iš tikrųjų faktas. Ir bet kuri mūsų emocija, jeigu mes pasižiūrėtum, turi labai aiškias metaforas. Tai todėl, žinodami tai, iš pradžių padirbėkim su metafora, o po to ką, galėsim žymiai lengviau įspręsti tos dalykus. Tai nereiškia, kad jie dabar nieko nereikia daryti, nes pasiėra matyti kažkoks ir kitus realius problemus. Bet tos problemos tampa kokios labai lengvai įsprendžiamos. Visiems, o vaikams tai šis. Nu. Jo, ir va ta knygutė, kuri va čia yra, jinai remiasi kognityvinės, reiškia, kognityvinės elgesio terapijos principais. Ir čia mokina vaikus irgi paprastą dalyką supras, kad jokios emocijos neatsiranda šiaip sau. Prieš atsirandant emociją, atsiranda kažkokios mintys. Ir vaikas turi daug minčių, bet tos mintys automatinės ir jos turi projekciją į kūną, emocijas sulėtina fiziologiją arba įtakoja. Ir šitas metodas leidžia žmonėms susidoroti su savo mintim, pakeisti į racionalų mąstymą, į racionalumas. Tikrai fantastiškas metodas. Ypač jeigu žmogus turi depresijų, turi kažkokių neurozių tokių. Bet tai yra pakankamai ilgas metodas. Ir tas mintys reikia užsirašyti, jas reikia diagnozuoti. Fantastiškas metodas. Greitai padeda, geriau už bet kokį vaistą. Bet jeigu mes norim greitai susitvarkyti, tai mums net nereikia savo minčių analizuoti. Mes jau su pirmas klausimas užduodam, ką jaučiam, kur jaučiam, į ką tai panašu. Paverčiam tą metaforą. Po to metaforą transformuojam, nusileidžiam ir klausim, ką, kokie konkretų žingsniai, kuriuos tu gali ir nori padaryti tam, kad išspręsti realią situaciją.